Neseniai Lietuvoje viešėjo kūrybinė grupė iš Londono. Jau daugeliu gerai pažįstamas kelionė per Lietuvą herojus David Ellis atvyko kurti filmą apie kalinių meninę saviraišką. Hello, David. Very nice to see you back to Lithuania. Labas, Deividai. Labai malonu Jūs vėl matyti Lietuvoje. Kai praėjusį kartą dalyvavote filmo kelionė per Lietuvą kūrimo procese, sakėte, kad tai Jūsų atsisveikinimas su šia šalimi. Bet dabar vėl sugrįžote. Kodėl? Aš niekada nebuvau labai pastovus. Manau, kai užmesgi santykius, nesvarbu, kurioje srityje, dažnai tie santykiai būna sudėtingi ir tam tikrų momentų reikia atsisveikinti. Bet visuomet gali sugrįžti ir pasakyti. Iš tiesų, aš to nenorėjau. Tai dalis malonumo. Žinoma, kalbant apie mano santykį su Lietuva, pasakyti užteks niekada daugiau buvo neišvengiama. Juk suprantate. Bet štai, aš ir vėl čia. Filmo siužetas pasakoja apie Diną, apie jo gyvenimą, aplinką ir požiūrį į skirtingus dalykus. Tarkime, šiuo atveju susidūrus su kaliniais jūsų šalyje ir žmonėmis, turinčiais kitokią patirtį, kitokį požiūrį į gyvenimą. Kalėjime aš sėdėjau daug kartų. Kalėdamas ten, paskutinį kartą supratau, kad galiu tapyti ir rašyti. Pirmą kartą gyvenime. Taigi išėjęs iš kalėjimo nusprendžiau dirbti būtent šią linkmę. Pavyzdžiui, dirbau Čelsio gėlių šou. Tai didžiulis aukštuomeniai skirtas renginys Londone. Kartu su benamiais ir iš kalėjimo išėjusiais žmonėmis sukūrėme sodą. Beje, mano įmonė pavadinimo Menas gelbsti gyvenimą yra prieš tokią terminologiją, kaip buvęs nusikaltelis – benamis. Pirmiausiai mes žiūrime į žmogų, nepaisant to, kad jis išėjęs iš kalėjimo ar benamis. Taigi šie žmonės sukūrė sodą už 100 000 svarų. Už tą sumą buvo įkurti ir amatų mokymo centrai keliose šalies vietovėse. O greta mūsų sukurtas sodas kainavo 6 000 000 svarų. Jame naudotos brangios medžiagos, tokios kaip Italijos marmuras. Bet mūsų sode buvo pilna besišypsančių laimingų žmonių, kurie jautėsi nugalėtojais. Šioje meno instaliacijoje parašiau eilėraštį. Jo paskutinė eilutė skambėjo taip. Menas gelbsti gyvenimą. Taigi būtent po šios patirties įkūriau bendrovę, kaip būdą pasidalyti tuo, ko išmokau, kaip liūdėjimą apie meno jėgą ir jo įtaką rehabilitacijai. Susitikau su Dinu, kai jis jau kūrė, buvo nesenai išėjęs iš kalėjimo. Besišnekučiuojant pasakiau jam, kad noriu nuvežti jo darbus į Lietuvą. Po 6 metų viskas susidėliojo į savo vietas ir štai mes čia. Tiesa, parodos neatvežėme, nes kai kurie dalykai pasikeitė. Bet Lietuvos kalėjimuose lankysimės kartu su juo, Dinu Stalhamu. Svarbus faktas yra tai, kad Dinas Lietuvoje niekuomet nebuvęs ir su savo kitos kultūros patirtimi bando prieiti prie šalies, kurios nepažįsta. Todėl šiame santykyje yra daug naivios nuostabos ir siurprizų. Aš lankiausi jaunimo pataisos namuose ir nepaisant to, kad daugumoje jų eksponuojami įvairūs meno kūriniai, jauni žmonės tokiomis sąlygomis nesijaučia esantis menininkai. Jie mano, kad jų darbai tiesiog paprasti piešiniai. Todėl tiems jauniems žmonėms aš mėginu pasakyti, kad jie yra menininkai. Ir jeigu tą suvoks, jų gyvenimas bus gražesnis. Tai pakeisiu požiūrį, elgesi ir jie sieks toliau tobulėti. Jaunuoliai, kuriuos sutikau čia, yra tokie pat kaip Anglijoje. Nepaisant skirtingos kalbos, jie turi tą patį žvilgsnį, kupina didžiulio sumišimo, kurį jiems reikia padėti paversti pozityvę energiją. Buvau vienas pirmųjų vakariečių, įžengusi Lietuvos kalėjimus. Manau, kad kai kurie jų norėjo pasirodyti geriau, nei yra iš tikrųjų. Bet tai vyksta visame pasaulyje. Ir visgi mums pavyko nuoširdžiai pasikalbėti su ten esančiais kaliniais. Išgyvenau nuostabių jausmų. Mane visą tai taip palietė, kad kitą dieną eiti į kalėjimus negalėjau. Pasitelkę savo požiūrį ir jautrumą, pasistengsiu perteikti įvairias emocijas. Šiame filme montažas bus labai svarbus.
Mūsų tikslas nebuvo vien tik užfiksuoti konkrečius veiksmus. Atvykti čia, pasikalbėti, tos pokalbius įrašyti, vėliau kreiptis į Britų tarybą ar meno tarybą ir 6 mėnesiams prašyti finansavimo projektui tęsti. Norėjau, kad su mumis būtų kino kūrėjas, kuris kino kalba papasakotų apie mūsų pagrindinio personažo kelionę. Taip pat ir geografinę kelionę lėktuvu. Tai yra išvykimą, atvykimą, na, įprastus dalykus. Gal tai ir klišė, bet man tai patinka. Bendrauti su vaikinais buvo labai lengva. Aš jiems kalbėjau, jog buvau ten, kur jie dabar. Ir netgi jei esame iš skirtingų šalių ir kultūrų, turime skirtingą patirtį, kalėjimai yra panašūs visame pasaulyje. Taigi sakiau jiems, buvau ten, kur dabar jūs. Žinau, kad tenka patirti, ir aš tai patyriau. Dabar esu kitoje pusėje ir sugebėjau įrodyti, kad jūs gali aplankyti sėkmę, jeigu stengsite sunkiai dirbti. Vėliau tęsime filmavimą Anglijoje, kur filmas ir buvo pradėtas kurti. Dabar keliaujame Lietuvoje, o po to vėl apie mėnesį filmuosime Anglijoje, Londone. Vakar lankėmės pagrindinėme Vilniaus kalėjime. Buvome trise. Aš, entuziastingas anglas keliautojas režisierius prancūzas ir Dynas Talkamas, kurio tiksliai apibūdinti negaliu. Taigi visi trys kalėjimo kieme su kamera. Tikrai nuostabus dalykas. Ir procesas vis dar tęsiasi. Paprašiau vaikino ant popieriaus lapo pieštuku užrašyti po vieną savo norą. Grįžęs namo iš to, ką jie parašė, sukursiu šio laikinio meno kūrinį. Pakabinsiu jį galerijoje, nufilmuosiu 100 žmonių, žiūrinčių į šį kūrinį. Paklausinėsiu jų nuomonės. O vėliau parduosiu. Taip šiems jaunuoliams parodysiu, kad jiems tereikia popieriaus lapo, pieštuko ir kad jie nuo to gali pradėti. Tai taip paprasta ir tuo pačiu sunku. Tai sveiki, aš esu Eimantas, sėdžiu čia metus ir 2 mėnesius, norėčiau perduoti visiems linkėjimus ir pasiūlyti nepapulti į tokias įstaigas kaip čia, stengtis, nežinau, mokytis viską, nes gyvenime negerai sėdėti tokios įstaigose ir linkiu viso ko geriausio. Ačiū išdėmesi. Iki pasimatymo kitą savaitę, kuomet, kaip ir žadėjome, pakalbėsime apie kino apdovanojimus ir jų nugalėtojus. O dabar, kaip įprastai, susipažinkime su 5 filmais, kuriuos praėjusį savaitgalį Lietuvos kino teatruose išvydo didžiausias skaičius žiūrovų. 5-oje vietoje atsidūrė naujai atgimusi klasikinės pasakos istorija Veidrodėlį, Veidrodėlį, Snieguolės istorija. Šią komediją pasižiūrėjo 1958 žiūrovai. 4-ta vieta atiteko muzikiniai dramai Gatvės šokiai 2. Praėjusį savaitgalį šią aistringų šokių ritmų pakerėjusią juostą mėgavosi 2666 žiūrovai. Kventino Tarantino veiksmo trileris Profas 3-oje žiūrimiausių praėjusio savaitgalio filmų vietoje. Kvapą gniaužiančią istoriją stebėjo 4013 kino mėgėjų. Veiksmo filmą Keršytojai pasižiūrėjo 4797 žiūrovai. Tačiau istorija vienoje juostoje apjungus įspūdingiausių Marvel komiksų herojų likimus ir nuotykius atsidūrė 2-oje sąrašo vietoje. Nuo į savaitgalio lyderio poziciją išsiveržė fantastinė komedija su žaviuoju Johnny Deppu Nakties šešėliai. Praėjusį savaitgalį šią juostą susidomėjo 4826 žiūrovai.